Mes už Lietuvą! Metimo technikų yra tikrai labai daug ir tikrai geriausiai pasirinkti tokią, kokia jums yra patogiausia, nes tik taip įmesit. Ema. Taigi, regbis yra tikrai ekstremalus žaidimas, svarbiausia yra tikslus pasai, gilus vėris, įvairūs užbėgimai. Tu pradot? Ne. Tas krepšinio kamuolys apvalus kaip ir rankinio kamuolys. Regbio buvo truputį sunkiau suvaldyti tą kamuolį. Atšokimas labai neaiškus kamuolio. Tai buvo sunkiausia regbio kamuolys. Tai va, mesime rankinio kamuolį ir vartas. Vartininko neturime, pabandysime. Aš pabandysiu pabūti vartose. Smagu buvo išbandyti tiek regbį, tiek rankinį, niekada dar prieš tai neteko žaisti, pačiupinėti visiškai kitokius kamuolius. Ne, jau nekalbu apie regbį, pataikyti į pro tą skylę, tai buvo kažkas neįmanoma. Oje, tiesiai triupu, turiu dar kam. Man labiau patiko rankinis, galbūt, nors į krepšinį sekėsi irgi mėti visai neblogai. Bet palaikau visas sporto šakas ir linkiu didžiausios sėkmės jiems ateityje. Sirkite už moterų nacionalinę krepšinio rinktinę. Lietuvos moterų rankinio rinktinę prašo jūsų palaikymo. Lietuvos moterų regbio rinktinę laukia jūsų palaikymo Europos čempionate. Taip. Taip.